tikriausiai jūs matot tas poras, kurie tą padaro sąmoningai ir jūs matot tą meilę, tą žvilgsnį ir tą tikrumą. Bažnytinė santoka, jinai gali tapti labai didelė atspirtis ir net krizėse kažkokios. Tie kursai, jie ne tam, kad tave patikrint. Į kokią bažnyčią mums eiti? Sveiki, labas Karolina. Algirdai. Taip, Algirdai, sveiki. Šiandien mūsų laidoje mes turim specialų svečią. Tai yra tas žmogus, kuris šiandien papasakos, iš tikrųjų, kas yra svarbiausia ceremonija, jeigu planuoja jaunieji turėti bažnyčioje. Ir apie kokius dokumentus, ir apie iš vis apie ką reikėtų pagalvoti tuo momentu, kada mes galvojam, kad mes norim toktis bažnyčioje. O... Kadangi mes jau nebe pirmą laidą šį sezoną šnekam įvairiausiomis vestuvių temomis ir jau priejom prie tos išvados, kad vis dėlto svarbiausia vestuvėse tai ir yra ceremonija. Tai ne balius, taip liaudiškai tariant, ne kažkokios vaikščios ir linksmybės, o tai yra svarbiausia ceremonija. Jeigu nėra ceremonijos, tai nėra vestuvės. Tai tiesiog yra pasibuvimas su draugais. Tai ceremonija yra svarbiausia. Tai perduodu Tomai tau žodį, matau, kad pasiruošęs. Taip, pasiruošęs ir aš noriu pristatyti mūsų svečią. Tai yra Algirdas Toliatas, Lietuvos kunigas ir vyriausiasis policijos kapelionas. Tai Algirdas, čia yra labai didelė informacija, tai žmogus, kuris parašė dvi knygas. Ir tos dvi knygos yra visiems prieinamos ir žinomos. Ir kaip ir kitose laidose buvo netgi tokia žinia, kad yra šiuo metu, nenoriu minėti to žodžio, kuris buvo visada mylimas, minimas kaip, pavyzdžiui, ten populiariausias arba dar kažkoks, bet yra tas žmogus, kuris suteikia žinutę visiems ir tos mišos pasidaro įdomios. Tai aš dabar perdodu visus, kaip sakant, Karolina turi visus pagrindinius klausimus, labai ką reikia užduoti, nes tai yra ta žmogus, kuris planuoja šventę ir žino, kas dažniausiai, kokie klausimai iškyla žmonėm, porom, tuokintis. Tai pirmiausia, kunigė, vat, kai ir ateina jaunieji, tarkim, pas planuotoje, mes ten daug dalykų įvairiausių apšnekam ir paklausia, tai aš mano visą laiką klausimas būna, tai kokią jūs santoką nusprendėt pasirinkti, bažnytinę ar tiesiog civilinę ir eisite į metrikacijos biurą. Sako, taip, eisim, norim į bažnyčią. Ir aš sakau, jūs suprantat, kas yra ta bažnytinė santoka? Dažniausiai būna, kad jaunieji susižvalgo. Ir suprantu, aš vieną, kad nelabai jie žino išskyrus tai, kad reikės eiti tą bažnyčią. Tai galbūt jūs turit tą tokį žmogišką labai paaiškinimą, kad žmonės suprastų, tai kas vis dėlto yra ta bažnytinė santoka. Tai aišku, čia klausimas toks sudėtingas, Karolina, ne? Nes čia turėjom tik prieš mūsų laidai prasidedant tokį, žinot, kaip būna apšildomos komandos, ne? Apšildo, ne? Tai va čia mes su Tomu šiek tiek padiskutavom apie filmus, apie jaunąjį popiežių, pavyzdžiui, filmą ar ten du popiežiai ir dabar pasižiūrėt, kur ten šuopakas tas, kur ten visas tas smagumas. O turbūt smagumų ten yra labai skirtingų linijų. Ten, nu, ir siužeto, ir kaip parinkta, ir nu, muzikinių sprendimų. Ten to. Bet turbūt vienas iš svarbiausių dalykų tai yra tas, kas paslėpta tarp eilučių. Nu, tas toksai giluminis turinys. Tai žmonės, aš manau, kai ateina santokos, jie turi irgi daugybę reikalų. Nu, pirmas dalykas, turbūt apie ką galvoju, nu, gražios nuotraukos. Ar ne, nu, ten kunigas, kad būtų populiarus, ar ten įdomus, arba dar. Nu, aš taip spėjau, dažniausiai. Taip, ne, nu, tikrai dažniausiai taip galvoju. Nu, ir paskui, kad nebūtų toli nuvažiuoti nuo sodybos, kur švesti, kad būtų kur mašiną pasistatyti, ir n visų kitų dalykų, ne tokių buitinių. Bet turbūt pats giliausias dalykas yra, į ko mes iš tikrųjų ateinam į bažnyčią, tai kad santoka tai yra na, labai gražus pažadas vienas kitam, įsipareigojimas, toks dovana ir įsipareigojimas viename. Ir nors žmonės pasirinkdami vienas kitą iš tikrųjų nuoširdžiai tiki, kad gyvens visą gyvenimą kartu ir viens kitą mylės, gerbs ir saugos visaip kaip, bet realiai gyvenime mes suprantam, kad tai nėra taip paprasta ir lengva pasiekti tą tikslą, nubėgti tą visą gyvenimą, ne tik tai per santoką vienas kitą mylėti, bet ir
Ir po metų, ir po 10, ir po 30, ir sulaukti senatvės draugę. Tai yra didžiulis iššūkis. Ir kad tą iššūkį pasiekti, reikia pasitelkti nu, visą savo žmogiškumą. Ir visą savo tas visas dvasinės malonės. Iš tikrųjų tai, ką mes turime. O tai reiškia, kad ir gilintis į vienas į kitą, išgirsti, į save patį, aukti ir psichologiškai, ir žmogiškai, ir dvasiškai. Tai vat bažnyčia, jinai daugiausia akcentuoja tą mūsų, nu, tas tokias dvasinius talentus, kompetencijas, mūsų dvasinį lobyną, kuris gali būti vienas iš tų stiprių tiltų, vienas į kitą. Ir yra labai gražus poetas vienas, Donaldas Kajokas, labai labai gražiai nusakęs tą žmonių santykį, sako, tarp žmonių yra bedugnė ir tik tai meilė stato tiltus ir tai avarinius. Tai va čia eina kalba apie tai, kad santuoka ir va bažnytinė santuoka, kad tu statai dar vieną tokį avarinį tiltą dvasinį, kuris tai nėra tai, kad dabar abrakadabra ir duos visus garantijas ir nieko daugiau nereikės daryti, kadangi susitokėm ir čia nieko. Ne, bet tai yra nutiestas tiltas pagarbos, pasitikėjimo, dvasingumo ir dėl to yra labai labai svarbu iki santuokos pasiruošimas ir dėl to yra ir tie kursai, ne tam, kad padaryt sunkiau žmonėm, apsunkint gyvenimą prie santuokos, tai va dar jums duosim kursų papildomų, juk tikslas tai nėra, kad būtų sunkiau, tikslas tam, kad, kad tavo santuoka Dievo akivaizdoje būtų kuo sąmoningesnė, kad tas ryšys būtų kuo tvirtesnis, kuo gilesnis, kuo tikresnis. Ir aišku, kad susituokus, kad tai būtų pratesimas. Nes jeigu santuoka baigėsi tuo metu, kada tu nu, susitokiai, tai reiškia, kad nuo tos akimirkos, kai mes jau nebesistengsime, tai pradedam žemyn riedėti nuo tas ryšys. Ir čia kaip bet koks ūkis, jeigu tu nėra vėsia, nu, tai apžels viskas yra ir tik tai laiko klausimas, kai tai taps nebegyvenama. Tai vat, kalbant apie bažnytinę santuoką, tai kas man pirmiausia kyla, vat, mintis. Tai vat, tas yra tas dvasinis ryšys, kurį mes statome, visi kiti dalykai jie svarbus yra. Ir nuotraukos, ir visa tai, kas buvo prieš tai paminėta, viskas gerai. Bet jeigu nėra šito, tai tuomet gaunasi toks, nu, paviršius. Tada tokia bažnytinė santuoka nelabai kas skiriasi nuo civilinės santuokos. Nu, jinai yra be to gelminio įsipareigojimo. O jeigu žmonės, net jeigu jie atėjo Karolina su tą mintim, kad nu, mes nelabai ką žinome apie tą santuoką. Nieko tokio, kad jie nieko nežino. Bet jeigu jie yra pasiruošę pažinti, nu, atviri, ir su atvira širdim, tai per tą pasiruošimo laiką ir toliau, tai gali būti kelio pradžia labai gražaus. Tai vat, didysis mano klausimas, kaip tai bus išnaudota. Ar pavyks tiek per tą pusmetį pasiruošimo ar metus, užauginti skonį tų dvasinių dalykų ir įsileisti savo šeimos gyvenimą dvasingumą. Ir jeigu taip, tai aš manau, kad tai yra dar vienas atverstas gyvenimo puslapis, dar viena atversta galimybė drauge. Aš čia net papildyčiau, nes tas sąmoningumas ir dvasiškumas, jeigu mes jį paimtume vat, iš didžiosios raidės, jis, nu, bažnyčia iš savęs duoda tokį labai gerą pagrindą. Mylėk kitą žmogų, nedaryk, ko tu nenori, kad tau padarytų. Ir aš manau, kad čia yra labai geras momentas tuo metu, nes bažnyčia ir ta gal ceremonija, kuri vyksta bažnyčiai, jis suteikia to didumo, jis suteikia to, žinai, tokio stiprų ryšį, kurio kaip ir negalima pakeisti. Tai vat mano tikriausiai vat dabar didžiausias sąmoningumas eina jau tiem žmonėm, kurie eina į bažnyčią, ar iš tikrųjų, kad jie darytų tai ne dėl to, kad tai yra bažnyčia ir tai yra gražu ir gražios nuotraukos, o kad jie rastų tame dvasingumą ir rastų tame tikėjimą viens kitu ir viens kitu tobulėjimu. Nes vat čia, kas buvo pasakyta Algirdo, tai yra labai daug, žinai, tokios dvasios ir įdirbio, kurį tu turi padaryti, kas turi būti tau pasakyta ne tik vestuvių dieną, bet ja. Iki to. Iš tikrųjų, ne, aš manau, kad čia yra normalu, čia yra procesas, ar ne? Bet svarbiausia yra turbūt, o kaip pats paminėjai, kad jeigu mes bažnyčioje, net jeigu ir ta diena ir tas pasiruošimas, gali būti čia, žinot, kaip kartais tik kaip žaibas yra, nu, ta patirtis vidinė, giluminė, kada tu išgyveni, tu kaip nušvitimą. Kada tu išgyveni, nu, tai yra labai, nu,
visą tai, ir bažnyčios, ir aplinka, ir Dievo žodis, ir galiausiai ta pati priesaika, kurią tu sakai visam gyvenimui. Jeigu tu paruoši savo širdį, tai aišku, čia, nežinau, kaip paruošta, žinot, kaip ta geležį kaitinta, jinai, nu tiesiog jinai tada, tu su ja gali įgauti visai naujas formas. Tai vat, klausimas, jeigu tu ateini pasiruošęs ir, nu, vat, tuomet per tą ceremonija, jinai tampa daugiau negu tik ceremonija. Taip. Tai tampa išgyvenimas, tai tampa dvasinė patirtis, tai tampa kažkas tokio, kas, nu, nežinau, visam gyvenimui tai gali būti įrašyti tie priesaiko žodžiai į tavo širdį ir kito žmogaus širdį, ta akimirka, kada tu matai to žmogaus akis ir galiausiai, nu, ne vienas mes nesam apsaugoti nuo abejonės. Nu, tiesiog būna tokios akimirkos, kada tu, o gal aš vis dėlto suklydau, o gal aš neteisingai pasirinkau, o gal kažkas ne taip. Ir jeigu tu savo tam atminimų dėžutį širdies, tu atsimeni, kaip stipriai buvo išgyventa, nu, tai yra taip mūsų turtas, kraitis. Taip. O tai, ką mes išgyvenom kartu, ta bažnytinė santoka, jinai gali tapti labai didelė atspirtis ir net krizėse kažkokios sunkiuose perėjimuose, kada tu prisimeni ir sakai, nepala, bet tai buvo labai stipru, labai tikra ir aš tai atsimenu ir aš suprantu, kad net jeigu dabar išgyvenom sunkmetį, va tai, ką mes tenais, ten buvo labai tikra ir grįžtam prie šaknų. Tai va, tai gali tapti tokia vieta, į kuri, na vėl, nu, tokiam prisikėlimui, kaip Feniksui prisikelti iš pelenų, kiekvienai šeimai perinant per gyvenimiškus visus tos posūkius ir sunkumus ir išbandymus ir visus etapus. Tai va, žodžiu, aš manau, kad ta bažnytinės santokos pasiruošimas ir pats išgyvenimas, tai gali tapti didžiulis turtas, nu, giluminis. Taip. Tai. Arba tai gali, o kaip ir pats minėjai, tapti daugiau tokia, nu, vat kažkokia tai, nu, atminimas, nu, nuotraukos, ten juosta, aš atsimenu vieną kartą taip teko dalyvauti, aš nežinau, ten kokie 8 gal fotografai buvo. Ir aišku, visiems reikėjo pagauti gerą kadrą. Ir jie ten tiesiog kovojo dėl dėmesio. Ir kas atsitiko, kad, nu, ir tada ir visų ir jaunųjų dėmesys, ir visų dalyvaujančių dėmesys perėjo čia, nes jie tiesiog, nu, netilpo. Ir tada prioritetai taip susidėliojo, kad, nu, tiesiog tapo nebeįmanoma išgyventi tos akimirkos. Nu, tas pats būtų, kad jis visok, dabar kažką ten, nu, klausaisi paukščių čiulbesio, arba ten kaip ošė mišką. Grežė sieną. Jo, grežė sieną, arba kalbino nuoltos, nu, kaip taip, čia, gal su muštinuka, gal dar kažką nori, gal tą. Ir viskas, tu, tau sugriauni visą tavo tą, nu, kaip čia pasakius, tai kas yra, tai dėl ko tu atėjai, tai dėl ko, nu, visa ta kelionė, tai vat ir santoka, juk tai nėra, juk tikslas nėra, žinot, kaip kartai, kaip atvažiuoja kiniečių delegacija ir toks įspūdis, kad jie fotoaparatų nepaleidžia iš rankų. Nu, jie nemato šalies kaip tik tai per objektyvą. Per objektyvą prizmę. Nu, tai klausimas tada, nu, tai jeigu taip, tai pasileisk ten National Geography ir dar geresnių vaizdų gausi apie vieną arba kitą šalį. Bet jeigu tu nori išgyventi ir tada tu išmainai, nu, tai fotografiją, gaila. Tai vat, aš manau, kad tai yra labai labai svarbu sukurti tam pasiruošimo laike, kad tai būtų tikra, per pačią ceremoniją, per patį santokos priesaiką, kad tai būtų tikra ir kad čia tu sudėtum 100% išgyventum. Ir tarkim, būna kartais, kai žmonės kažką pamiršo, tarkim, nuotaka vieną kartą pamiršo puokštę. Giruošėsi, stengiasi, derinus prie spalvų, prie viso to ir užmiršo pokštį. Ir dabar, vat, nu, tarkim, vat, aišku, nesmagu tos išgyvenimus. Bet klausimas dabar, ar dėl tos pokštės aukoji viską? Ar taip. Tu sakai, okei, okay, nu gerai, viskas. Ir mes tada paėmėm pamergės pokštę, radom, labai gražią, bijūnai, labai fainai, ten per ilga. Tendencija. Nulaužėm visus kodus ir liko tik tai ant rankos. Ir viskas įsisprendė. Ir viskas labai buvo gerai. Klausimas, kiek tau pavyks persiorintuot ir išgyventą šventę, taip, nepriklausomai nuo tam tikrų sąlygų. Gal kažkur kažkas pritrynė, gal kažkur kažkas ne taip, gal kažkas ten dar kažkur, ten dar. Vardant kokio tikslo taip, tu eini tenai. Taip, nes taip. Aš manau, kad va čia, žinote, pagrindinė tas sąmoningumas ir dvasiškumas. Nes kalbant apie tą atėjimą iki bažnyčios, tai ant kiek tu esi sąmoningas tą daryt ir va čia vat pasidaro, nu, tikriausiai jūs matot tas poras, kurie tą padaro sąmoningai
ir jūs matot tą meilę, tą žvilgsnį ir tą tikrumą. O kartais, kada mes kalbam apie kažkokią pokštį ir kažkokius materialius dalykus, kurie ne tiek svarbus mūsų gyvenime, va čia yra tas momentas. Manau, kad čia yra labai ta rimta žinutė, kodėl verta tuoktis bažnyčioje ir turėt būtent bažnytinę santuką. Ir, bet... jo, ir iš tikrųjų dar vienas dalykas, kad kartais vat, žmonės ateina, gal net ir nelabai suprasdami, bet paskui ima ir užsikabina. Taip. Ir dėl to tai yra taip svarbu, nes kartais manęs klauso, nu gerai sako, o tai kokius kursus pasirinkti? Ir būna tų pačių įvairiausių kursų, gal kaip nors galim praslysti, arba ten, ar kokių masinius, žinai, kokių nors ten, kur ten tokia fabrikas. Tai problema yra kokia, nu ką, nu tu pats save apgauni. Tu tiesiog pasiėmi tą kelią, kuris atrodo, o tai gal aš būsiu nematomas, gal tą, ir gal kažkaip praslysiu, gal dar. Ir tada tu, nu tas pasiruošimas, jisai, tai nesvarbu, kad tu ateini, galbūt nelabai neturi kažko bendro su bažnyčia, gal niekada nevaikščiu ir taip toliau ir panašiai. Bet aš galvoju, jeigu tu sakai, okei, aš paskirsiu va tos kelis, tengi nėra daug tų susitikimų, tuos kelis susitikimus padarysiu nuo širdžiai, iš širdies. Ir pasirinksiu tokią bažnyčią, kurioje tikrai norėčiau būti, ir gal prieš tai pavaikščiosiu ir susipažinsiu vieną, kitą, trečią, ketvirtą, pažiūrėsiu ten, kur man kalba, ten, kur man atlieka. Taip, taip, taip. Ne tik gražus vaizdai, bet va, tiesiog mane kabina. Va, ir pasiruošiu ten, kur norėčiau ruoštis. Norėčiau. Tai va, jeigu va, tu padarai tuos namų darbus, tuomet tu tiek pasiruošimas tau tampa džiugus ir prasmingas, taip, tiek paskui tas gyvenimas drauge. Nu, tai yra investicija į tavo šeimą. O jeigu tu bandai praslysti, nu, tai ir praslysi, bet tada... Tik tai labai gaila, nes nu, tai toks save apgauni. Aš net galvočiau, kad čia žinai, kas yra. Čia yra tas momentas, kada mes išgirstam tokį pasikeitimą savyje. Nes tie kursai, jie ne tam, kad tave patikrint. Jie tam, kad tave pasodint kažkokią sieklą, kad jinai galų gale išdygtų į tai, kas yra daug tvariau ir samoningiau ir kūrė tavo tą visą šeimininį gyvenimą. Yra, ir kiek žmonių, tarkim, vat atėję, žinai, irgi vat ateina su tam tikrais nusistatymus, nesam, nu ką aš ten išmoks, ką ten kunigai išmokės, jie patys šeimos neturi ir iš viso ten tas. Stereotipai. Nu, daugybė tų dalykų, ar ne, bet, suprantat, tai visiems, kas paruošė tą visą metodinę medžiagą, taigi ruošė irgi psichologai, šeimų specialistai ir taip toliau panašiai, nu, tai yra, nu, čia panašiai kaip, nu, tu ateini, nežinau, ateini pas gydytoją ir sakai, nu, tai koks tu gydytojas, net nekartu nepersirgęs tą ligą, žinai, nu, tai nesvarbu, nesirgau, nu, žinai, bet jeigu aš turiu, pabaigiau 7 metus studijų tą temą, nu, tai visi mes kaip panašus iš to paties molio, nu, tai, vat, organizmas tai vienodai veikia, tai aš pažįstu ligą ir jos veikimo principus. Tai jo labiau, kad dažniausiai kursai taip ir yra padaryti, kad nes yra grupė žmonių skirtingi. Tai yra tendencija. Aš suprantu, kad jau yra tendencija daryti tai pagal dabartinius standartus, kad tai būtų įdomu. Nes pagrindinė idėja įdomu, ne tam, kad ateiti ir klausyti, ką sako žmogus, kuris tave gal nesudomins ir kad tai būtų lėkšta. Bet realiai, vat, aš manau, kad mes vat, kaip tik einam prie sekančio klausimo, nes Karolina turi begalį jų kaip planuotai, žinot, kokį reikia. Man nebereikia klausti, nes viską yra aptarinė. Tai labai fainai, nes aš manau, kad tai ir yra va, dabartinis pasaulis. Viskas keičiasi labai greitų tempų ir visiems mums reikia prie to prisitaikyti. Ir jeigu ateina tas momentas, kad reikia kažko įdomaus ir faino, tai aš labai džiaugiuosi, kad viskas daroma tam, kad tai būtų įdomu ir faina. Bet dabar mes pašnekėkim labiau apie tokį statistinės tas jaunųjų poras. Tie sąmoningieji, viskas yra tvarkoje, bet dėja sutikim, tokių nėra labai daug. Ir pavyzdžiui, kai ateina jaunieji ir sako, mes norėsime ceremonijos bažnyčių, viskas tvarkoje, jie manęs klausia. Į kokią bažnyčią mums eiti? Tai tas toks, sakau, mano visą laiką būna patarimas, kad jūs pirmiausia, tai nueikite sekmadienį vienas į kitas mišes, kad jūs pajaustumėt, vat lygiai taip pat, kaip jūs, kunigė, sakot, kur čia jums limpa. Bet žinot, tai gerai, jeigu jie papuola, tarkim, iš karto ten, kur vat girdi kažkokius tokius padrasinančius žodžius. Bet tikrai yra tokių atvejų, kai nueina, pasikalba ir juos labiau užgazdina, nes juos užpuola tokiais klausimais, kad tai kiek kartų vaikštote į bažnyčią, kada paskutinį kartą buvot, kada paskutinį kartą išpažintis, nu žinokit labai senai, jūs iš vis niekur nesituokit. Ir tada jau nebežino, ką daryti, sako, tai ką, kaip mum, nuo ko pradėti. Ir aš pilnai sutinku su tuo, kad turbūt juos tam teisingam keli galbūt atsirastų ta žiežirbėlė, kad jie gal iš tikrųjų pradžioje taip negalvoja, persiverstų į kitą pusę ir visai gal ir gilin pasižiūrėtų, kur jie čia brenda. Bet va tas pirminis toks susitikimas, nu juos atbaido totaliai, kad kai kurie net pradeda galvoti, tai gal mum niekur nereikia, nu nes tiesiog va toks pirma ta patirtis prasta. Na, aišku, būna viską ir čia, aišku, be abejo, kad labai gaila. Bet, nu, kad kartais pasitaiko tokių nemalonių patirčių,
Ir čia turbūt visame kame. Ir mokykloje, ir bet vienas mokytojas toks, kitas kitoks, vienas taip pateikė, kad žmogus net nusprendžia tokią specialybę pasirinkti, pats uždega, kitas atvirkščiai gal ir gabus mokinys būtų, bet mokytojas tiek nepatinka, kad tai matomai, mes žmonės visi esam labai skirtingi. Ir galvoju, gerai, va šiais laikais, ką mums duoda šių laikų galimybės, dabar, kada faktiškai pandemijos metu daugybė parapijų transliuoja pamaldas internetu. Tai atsirado nuostabi galimybė. Tai įlendi internetą ir pereini per visas bažnyčias. Ir paklausyk. Ir pasižiūrėk. Pasiklausyk vieno kunigo pamokslo. Antro, trečio, ketvirto, penkto. Pažiūrėk, aišku, pradėt geriausia yra nuo savo parapijos. Tai reiškia ten, kur tu gyveni. Taip. Ten, kur tavo yra erdvė. Bet galima, tiesiog pasiklausyti ten. Ir jeigu kažkur tau pramuša, tu sakai, man atliepia. Mhm. Tai yra pirmas žingsnis. Tada sekantis žingsnis būtų nueiti ir gyvai pasiklausyti. Nes aišku, vienas dalykas yra internetu, kitas dalykas yra gyvai. Ir žengti žingsnius, o galiausia, visi geri dalykai gyvenime jie kainuoja. Tiesiog, ta prasme, gerąja to žodžio prasme. Tai jeigu tu nori pasiekti kažkokį tai rezultatą, nesvarbu, nežinau, sportos ir dar kažkur. Tu skiri tam laiko, tu nusiperki atitinkamą aprangą, tu pradedi treniruotis, tu pasiklausai vieno specialisto, kito, trečio, kažkas labiau atliepia, kažkas dar išvažiu. Tu prasme, tai yra didelė investicija į tai, kas tau yra brangu. Bet dvasingumas lygiai taip pat. Tai yra investicija, kurią reikia atrasti, kurią reikia, tai jeigu tu nori kažko labai pigiai ir paprastai, tokio, žinai, alekinietiškos prekės, tai man nesvarbu ką, tai atsiųskit kuo paprasčiau, kad tik tai greitai būtų. Tai ir gal, žinai, panašiai, žinai, kaip. Aš negi čia sakyčiau, papildyčiau, kad tuo metu, kada tu rinkiesi bažnyčią, parapiją ir vietą, kur tu norėtum toktis, tai čia reikėtų padaryti tą vadinamą researchą. Nes kada mes perkame savo rūbus, mes vis tiek matuojamės, tas geriau, tas blogiau. Ir mes tam išleidžiam daug daugiau laiko, negu nuėjimas į vieną bažnyčią ir tave išgazdino ir tu jau nebenori. Bet čia, čia daug labai tokių mažių detalių, kur reikia ieškoti. Reikia ieškoti tavo žmogaus, reikia ieškoti tavo bažnyčios, kuri tau netiesiog tiktų, kaip, taip, o, čia būtų gražios nuotraukos. Taip. O realiai kur liptų, geras. Taip, jausmas, kur geras, kur tu galėtum su to žmogum, su kunigu, kad tu galėtum pasikalbėti, kad tu galėtum išgirsti, ką jisai kalba ir kokį žinutį jis nori pateikti. Čia šiandienos tikriausiai visa mūsų laida bus apie to po vandeninių tokių dalykų ieškojimo, kur ką reikėtų atrast, pajust ir tada jau nueit. Tai kalbėjom apie tai, kad einant tuoktis į bažnyčią reikalingi kursai, bet to čia neįmanoma iš to dalyko apeiti ir jie iš tikrųjų yra ne tik formalumas, bet būtent, kaip ir minėjot pradžioje, kad tam, kad tu ir pasitikrintum, sakykit praktikoje, o būna tokių porų, kurios praėję tuos kursus, nusprendžia, kad visgi ne, bet supranta, kad būna, pavyzdžiui, porų, kurie tiesiog ateina kursus išklausyti pradžiai, tam, kad geriau vienas kitą suprasti ir pažinti. Ir nebūtinai dar yra pasiruošę tuoktis. Mhm. Pavyzdžiui, turėjom tokią porą, kurie susitokė po 2 metų. Praėjo kursus, po 2 metų, dabar jau tuoksimės. Nes jau dabar jaučiam, kad esam pasiruošę. Tai tų situacijų visokių būna. Ir kaip minėjau, jau būna kartai žmonės ateina su tokiais labai stereotipais, kad turbūt kažką. Ir anksčiau ar vėliau per vieną arba per kitą pusę, ir negali viskas patikti. Čia normalu, kad čia turbūt net neįmanoma, kad tai viskas būtų padaryta, kad jau viskas 100% atitiktų. Bet labai dažnai kažkaip vis dėlto įvyksta tas lūžis ir tu matai, dar ir tas dalykas geras, o čia dar ir įdomu, va čia dar galim pasigilinti, o va čia tokia knyga sužino. Ir žmonės, kad išeina vis dėlto turtingesni. Daugybė tokių atsiliepumų girdėjau paskui jau pildinamas anketas, kad mes atėjom pakankamai skeptiški, vis dėlto labai džiaugiamės. Labai džiaugiamės. Tai va. Dvasiškai turtingesni. Tikrai. Ir sako, atrodo ir pažįstam vienas kitą, bet tarytum dar kitų spektrų pasižiūrėjom ir kartais ir tų klausimų kilo, apie kuriuos net nepagalvojom, niekada neuždavėm ir va čia atsirado proga. Tai man atrodo, kad tai yra labai vertinga ir dar vienas dalykas yra, kad be abejo, kad vėlgi kursai, kad kaip paminėt, kad tas neišvengiamas dalykas, ar ne, tai kaip neišvengiamas, kadangi tai yra rimtas įsipareigojimas,
Tai čia yra panašiai kaip, nu, sėsti į lėktuvą, ar ne, arba, nu, nežinau, va, tarkim. Aš netgi skaičiau, parasirašyti dokumentą, jo, sutartį kažkokį. Jis visok, dabar duoda tau parašytų šokti ir sakytų, nu, žinokit, aš nelabai noriu instrukcijos praeiti prieš tai, nu, kaip, taip, nu, tu negali, taip, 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 negali šokti parašytų, kol mes tavęs neinstruktavom, nes, nu, tu pala, o tai kas atsakomybė prisijums, tai, ne, tai aš kažkaip susitvarkysiu, tai viską ore, žinai, aš viską ore išspręs, aš greit, aš čia pasigūglinsiu. Ne, nu, suprantat, net jeigu labai jau išmanus ir toks, bet tai yra tam tikras. Nes tai yra įsipareigojimas. Ir įsipareigojimas ne tik tų žmonių, bet taip pat ir bažnyčios įsipareigojimas. Ir tarkim, va čia prieš tai vat, buvusioj temoje, kai kalbėjom apie tai, kad viena vertus žmogus ieško nu, truputėlį daugiau negu vien tik tai tos ceremonijos. Ne, tai ieško ir erdvės, ir bažnyčios, ir namų, ir savo bendruomenės. Bet, suprantate, kaip gyvenime tai būna kartais, kai mes, namo bendryje. Tu gali būti atit kaip vartotojas, grinai, ane, nu, vat padarykit man, vat čia bus paprasčiau, čia įspręst, aš ateinu, numetu kitiems savo problemas, jūs spręskit, o aš neturiu laiko. Arba tu ateini ne kaip vartotojas, o kaip, nu, kaip bendruomenės dalis. Taškai, tu pats tampi bendruomenės dalim, taip. Tu pats keiti, tu pats įneši, tu pats ateini su savo dvasia, su tam tikra tarnystė, su tam tikra pagalba. Kiekvienas gi mes turim skirtingų kompetencijų ir kartu kuriam tos tą bažnyčią kaip namus, kuriuose gera gyventi. Taip. Ir va tada, va čia ir atsiranda tikras vaibas. Va kada tu ateini į bažnyčią, į tokią bažnyčią, kuri yra ne kažkokia institucija, taip. O kur yra tavo namai, kur tu jautiesi gerai, kur tu pažįsti ir kitus žmonės, kur, nu, va, yra tam tikras ryšys. Ir tada įsivaizduokit net ir santoką, jeigu tu tokiesi tokioje bažnyčioje, kur tau širdis dainuoja, kur tu, nu, va, tiesiog, galiausiai, yra, mes turim tokius, na, va, tarkim, ne, tokių yra patirčių, kada žmonės, na, tarkim, ateina, tarkim, į kažkokius, tai, net nebūtinai jaunųjų kursus, kažkokius paruošiamuosius, dar vienus, ar ten vienaip ar kitaip, ir yra bendruomenės dalis. Ir tuomet, kai tu jau ten metus, du, tris dalyvauji vienaip ar kitaip ir pažįsti tos žmonės, o kai tiesiog per savo narystę. Atėjo kažką pagelbėt, susitvarkyti. Taip. Žinai, ramintoje, tai bažnyčia ten pilna visų tų darbų, ten tokių, ten žinai, sienos, ten grindys, ta. Atėjo tiesiog pas savanoriauti. Ir po truputėlį įsitraukė. Ir paskui, net kaip savanoris. O paskui ateina tuoktis. Tai žinau, kad, nu, tai yra toks jausmas, kad tu ateini kaip į namus. Taip. Ateina tavo giminė, dar šeima ir ateina kažkas iš bendruomenės. Ateina, ta prasme, tu išgyveni tokią patirtį. Ir nuo ko tai priklauso, tai, nu, iš tikrųjų, tai nuo tavęs. Kiek tu ateini, nu, vat, ateini kaip vartotojas, tai yra viena patirtis, o kita patirtis, kaip atsidarymo. Atsidarymo ir vat, būtent tos sieklos, apie kurią mes kalbėjom, kad jį pradeda augti. Tavo šeima, tavo namai, tavo, nu, tai yra visai kita patirtis ir tai yra kažkas labai stipraus. Taip, aš pilnai su to sutinku. Aš vėl prie tų praktiškų dalykų. Taip, prie praktiškų dalykų, aš šiandien turiu. Prie praktiškų dar dalykų, kad viena ir turbūt, nu, taip užtvirtinkim tą kartą, žmonės, nu, vis dėlto, nu, jau nusprendė, išsirinko bažnyčią, jau susiderino ten tarkim tą laiką. Ta dokumentacija, kuri tikrai yra gana nemaža, daug visokių tų popieriukų, taip liaudiškai tariant, reikia pristatyti tų formalumų. Tai kokie tie dokumentai yra reikalingi, norint tuoktis bažnyčioje, bet be to pagrindinio noro, kad mes tikrai ten norim, tikim, pasiruošę viską padaryti ir kursus lankyti ir iš tikrųjų ir pribrendę viskam, bet yra dar ta formalioji dalis, kurias neįmanoma išvengti. Aš galvoju, kad jeigu noras yra, tai visa kita tai yra juokas, visiškai smulkmena. Pirmiausia šitas, kad būtų. Geras atsakymas. Jeigu yra tai, jo. Bet, nu, va tas, na, gerai, kursai tai yra pasiruošimas ir turbūt tai viena vertus turbūt ilgiausiai užtrunka tas kursų dalis, ne, santokinių kursų pasiruošimas. Nors kita vertus tai yra turbūt pati turtingiausia dalis. Taip. Ir vertingiausia. Tada tam, kad tuoktųsi bažnyčioj, tarkim, nu, katalikų bažnyčioj, ne, tai turi būti bent vienas, kuris pakrikštytas. Mhm. Bent vienas. Gali būti taip, kad pavyzdžiui vienas krikštytas, o kitas ne. Arba kito tikėjimo. Yra tokia galimybė, bet aišku, tada jis turėtų neprieštarauti. Nu, va, šitai santokai, vaikų auginimui, nu, va, nes, nu, tada reikėtų pasirinkti tą bažnyčią, kurioje tu norėtum tuoktis, kur norėtum, va, nu, vaikų susilaukti. Ir tada, jeigu nėra to prieštaravimo, tai net jeigu yra skirtingo tikėjimo arba net nekrikštytas žmogus, tai nėra kliūtis susituokti bažnyčioje. Tada dar vienas dalykas, be krikšto ko dar reikalingas. Krikštas tai yra toks pirmas žingsnelis. O katalikiško
tikėjimo, tokia brandos sakramentas, tai vadinamas sutvirtinimo sakramentas. Taip. Ar ten tarmiškai vadina birmavonė, bežmavonė, mhm. ten visaip kaip, ar ne? Tai šitas sakramentas taip pat yra svarbus ir reikalingas jauniesiems. Nu, bent jeigu, nu, tarkiai, jeigu viena tik pusė yra katalikiška, o kita ne, tai bent jau ta katalikiška pusė, jinai turi turėti ir šį sakramentą. Jeigu kitas irgi yra pakrikštas, bet neturi sutvirtinimo sakramento, vadinasi, jam irgi reikės pasiruošti. Ar per tuos metus, jeigu nespėjo per tuos metus iki santokos, tada reikia tarti su kunigu tos vietos, kad leistų pabaigti arba pratesti jau po santokos. Bet taip įmanoma. Taip yra įmanoma. Susitarus, aišku, čia yra, nu, toks sąžinės garbingumo reikalas, ar ne? Bet būtų, manau, kad svarbu prieš pradedant tiek santokos kursus, tiek sutvirtinimo kursus, pirmiausia, pakalbėti su kunigu. Taip. Nes tada tu pakalbėsi, sakai, va, žiūrėkit pas mane, va, tokia ir tokia situacija yra. Va, mes tik tai, va, pradedam, ir tada, ko man reikėtų, kad jisai pasakytų, nes, pavyzdžiui, yra parapijos, kuriuose yra ruošiama santokos sakramentui arba sutvirtinimo sakramentui. Ir jeigu tu, tarkim, ateini, na, jau po santoko, tai yra įmanoma. Bet tada tu jau tarytum papuolį, kad, na, pusiau pasiruošęs kažkur, tada, o kaip tada paruošti, nu, vat, tai tarytum tarp pusę mokyklos pabaigai, žinai, Lietuvoje, pusę Anglijoje. Tai viskas įmanoma, bet, nu, žinai, tas programų suderinamumas kartais yra labai sudėtingas. Plius, jeigu tu tokiesi toj parapijoj ir tu tęsi ten toliau, tai yra, iš manau, kad labai sveika ir gera, nu, vat tenais ir leis šaknis ten, apie kur tu galvoji, nu, vat ten, kur yra svarbu. Tai aš manau, kad tai yra svarbus dalykas. Nu, bet bent jau pasikalbėti su to vietos kunigu. Tai va, tai yra, tai kas iš tokių sakramentinių dalykų, tai va, krikštas, sutvirtinimas svarbu, ne? Nu ir aišku, tada reikalingi tie dokumentai, nepatvirtinantis krikšto dokumentas. Tada dar vienas dokumentas, kuris yra toksai, kartu eina dažniausiai su krikšto dokumentu, tai reiškia, tai vadinamas laisvo stovio. Ką reiškia laisvo stovio? Tai reiškia, tu anksčiau nesi sudaręs santokos bažnytinės. Mhm. Ir tai paprastai būna krikšto įraše. Arba kaip papildomas dokumentas, bet tą dokumentą reikia pasiimti ten, kur tu buvai krikštytas, toj parapijoje. Ne? Tu gauni, žodžiu, krikštą ir gauni to laisvo stovio. Jeigu buvai prieš tai sutvirtintas, irgi dažniausiai krikšto knygoje, toj parapijoje, kur tu esi pakrikštytas, būna visi įrašai. Net jeigu tu buvai sutvirtintas kitoj parapijoje, šiaip kunigai viens kitiem persiunčia į krikšto vietą, pagal krikšto vietą, susiunčia visus dokumentus tam, kad krikšto knygoje būtų viskas pažymėta. Ir kai susitokė, lygiai taip pat. Tai va dėl to būtinai nuvažiuoti reikia į krikšto vietą, tą parapiją su tuos kunigu, jisai faktiškai pagrindinius tos dokumentus ir suteikia. Tai va, ir tada dar vienas dokumentas, tai jeigu, tarkim, tu tokiesi ne savo parapijoje, tai reikėtų gauti iš savo parapijos leidimą tuoktis už parapijos ribų. Ta parapija, tai reiškia ten, kur tu gyveni. Tai vat, jeigu tu, nežinau, jeigu gyveni Antakalnį, nu, tai tavo parapija yra Petras Povilas, jeigu tu tokiesi kažkur kitoj bažnyčioj, tai turėtum nueiti Petro Povilo bažnyčią Vilniuje, jeigu, tai ir gauni ten leidimą tuoktis už parapijos ribų. Bet čia yra toks labai paprastas dokumentas, kuris nereikia jokių pasiruošimų, tiesiog ateit po mišių ar pasiskambinti ir susitarti į zakristiją, į raštinę ir nu, vat, kiekviena bažnyčia, aišku, turi savo tvarką. Tiesiog paskambinti, paklausti, vieni iškart paruošia, kitur reikia ateiti, nu, ar laišką parašyti, užklausti, bet kiekvienoje vietoje skirtingai yra reaguojama ir kartais yra, žinot, vienos parapijos aktyviau atliepia į klausimus, ar į skambučius, kitos mažiau, nu, tai reikia tiesiog, nu, jeigu neatsiliepia, tiesiog nuvažiuoji ten ir tada turbūt paprasčiausias būdas, kai gyvai sustinki. O sakykit, tuos visus dokumentus, kada vėliausiai reikia priduoti, kad, žinot, žmonės nesugalvotų, šiandien sugalvojau, rytoj nutuoktis. Taip, iš tikrųjų, tai svarbiausia yra, bent jau dokumentų pradžia turėtų būti 5 mėnesiai iki santokos. 5 mėnesiai. Tai yra tas terminas, kurio reikia tam, kad tai nebūtinai tu atini su visais dokumentais, bet tai atini pas kunigą, sakai, žiūrėkit, kunigą, norėčiau tuoktis jūsų parapijoje, jūsų bažnyčioje. Ir tada tu rezervuojate laiką, valandą ir taip toliau, ne, ir tai turėtų būti 5 mėnesiai. Kitu atveju, jeigu yra mažesnis laikas, tada su specialiu vyskupo leidimu galima, jeigu buvo rimta priežastis dėl ko, pateisinama, tai kartais padaromos tos išlygos ir anksčiau. Bet jeigu tu ateini, tarkim, mėnesis liko iki santokos,
ir sakė, nu va dabar norėčiau susituokti. Tai jau, kaip tu spėsi pasiruošti, kaip ta, ir kodėl bažnyčia tai daro. Tada kyla daugiau klausimų, daug klausimų, o kodėlgi vis dėl to to reikia? Taip, iš tikrųjų, ir kodėl reikia, ir kodėl tarytum paskutiniai vietoj tada. Atrodo, nu, bažnyčia kaip ir labai svarbu tau, ar ne, nes tai yra ir pasiruošimas, ir ta, o tarytum atini paskutiniai vietoj. Nu jau, kai sužiūrėjom sodybas, fotografus, ten dar kažką, nu va dabar dar kažką pamiršom. Kažką, ką ten, a, dar bažnyčia, teisingai. Nu, ir tada, vat, va, ta, kokia yra problema. Čia ne dėl to, kad mes dabar imtum ir, oi, mus pamiršo. Ir dabar jau mes jau, nu kaip čia, jeigu taip, nu tai va trenkiam kumščiu per stalą ir esam labai nelami. Ne apie tai, na, kalba. Kalba eina apie tai, kad jeigu liko mėnesis iki santokos, tai kaip tu gali paruošti savo širdį ir nu, vat, visas, tas, yeah, visas tas polikis. Kaip tu gali prisijaukinti parapiją, jeigu liko ten dvi savaitės? Kaip tu gali, žinai, tu pavaikščiot, pajausti? Nėra šansų. Ta prasme, tai bus viskas labai greitai, paviršutiniškai ir formaliai. Nu tada ir kitas dalykas, tada kyla klausimas, jeigu taip labai užtemta, ar nėra kažkokio tai nuskubotumo, kuris nu, kelia tokių abejonių, kad kažkas tai galbūt kažkas, na, kažkokie apribojimai, tarkim, kažkas spaudžia laikas, ar ten, na, kažkokie įsipareigojimai, ar kažkoks tai, nu, dar kažkas, nu, va, kas darytų santoką nelaisvą. Tokiu atveju irgi bažnytinė santoka, jinai galima tarp dviejų laisvų žmonių. Bet jeigu, pavyzdžiui, stuokiamasi dėl to, kad moteris pradėjo lauktis, čia yra viena iš, iš tokių priežasčių, kuri daro santoką nelaisvą. Mm-hmm. Nebesi laisvas, pilnai, ir tu tokiesi, net ne dėl to, kad apsisprendėt kartu, būti kartu visą gyvenimą, bet dėl to, kad aha, laukysi, vadinasi, nu, tai kaip dabar vaikas gims nesantokoje, ir tai atsiranda tam ir iš reikalo. Ir čia yra negerai tuoktis iš reikalo. Jau geriau tokiu atveju, sakyt, aha, nu gerai, atsitiko, taip atsitiko, tada sulaukim vaikelio ir tada susituoksim, kada jau gims vaikelis. Neskubėkim. Tikrai ta skuba niekada nieko gero neduot. Geriau duot savo laiko ir taip, tikrai vaikelis nebus mažiau Dievo mylimas ir globojamas ir saugomas ir geriau jau skirt laiką tam, kad pasibuot. Bet va, ta pagrindinė žinutė bažnyčios, aš taip girdžiu, kad yra, kad tu ateik pas mus, kada tu būsi maksimaliai sąmoningas ir dvasiškai pasiruošęs. Taip. Tikrai. Ne tam, kad mes čia greitai ištampuojam ir darom iš to super verslą, žinai, susitokiam per vieną savaitę. Taip. Jo labiau, kad nu, visien į santoką bažnytinę, tai yra, žinot, kad vienas iš tokių dalykų, kur yra, nu, vat, man skausmingų, kaip kunigo patirčiau, tai kai žmonės ateina ir sako, nu, vat, aš gyvenu antroj santokoj, nu, taip atsitiko, susitokiam labai jauni, nu, tikrai negalvojame apie nieko, viskas tiesiog viskas įvyko, nu, labai labai greitai ir, nu, paskui keliai įsiskyrė. Ir sako, ne, mes į bažnyčią vaikščiojom, nieko, nu, bet tiesiog, nu, ką, dėl tėvų, dėl to, dėl dar kažko. Ir sako, o dabar, sako, mes atradom tikėjimą, mes dabar norėtume susitokti bažnyčioje, mes norėtume priimti komuniją, nu, pilnai. Taip. Bet sako, mes nieko to negalime dabar, nes mūsų ta pirmoji santoka yra galiojanti. Mes susitokėm, mes išsiskyrėm civiliškai, bet bažnyčioje ta santoka liko galiojant ir mes va tokia, nu va, nu, tarytum, nei pakartas, nei paleistas. Taip, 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 taip. Mes ateinam į bažnyčią, mes, nu, lankom, mes neinam komunijos, neinam iš pažinties, nes negalim, kadangi, na, tarytum, nu, gyvenam nuolatos, tarytum, su vienu susituokę, su kitu gyveni, ar ne? Ir va ta tokia būsena labai, labai nepatogi. Aišku, kad Dievas randa kelią į kiekvieną nuolankę širdį, bet tiesiog tu save įvarai tokią būseną. Nu, vat, kaip žinot, kaip žmogus jaunystėje pasiėmė kokį nors kreditą, nu, neprotingai visiškai. Taip, taip, taip. Nusipirkau namus, paskui, žinai, galiausiai supranti, kad tu negali už juos mokėti, galiausiai ateina antstoliai viską ir parduoda pusvilčių ir dar tu lieki su skola ir tu moki ir ką. Nu, ir vat papuoli tokį kvailą situaciją ir nu, ir ką, nu, ir vat tiesiog. Tai tam, kad taip neatsitiktų. Bažnyčia sako, palauk, neskubėkit, ne, nu palauk, ar tikrai esat jau pasiruošę, ar tikrai, ar neužskubat, ar, tai va, daugiau taip. Iš tos pusės. Bet čia, žinot, kunigė, čia dažniausiai kaip būna, kad gal šiaip žmonės visai ir sutiktų pradžioj susituokti civiliškai ir paskui po kurio laiko jau kaip, nu, ateina tas ir brandumas, galbūt ypatingai čia jaunikai žmonės tuokiasi, nu, bet gyva, kokia mama ar tėtis, šeimas spaudžia, nu, kaip tu čia bažnyčio nesituoksi, tai santoka nebus tikra, ma kažkoks toks kvailas yra mąstymas, kur kartais paskui ir įvarai, vat, savei tokį kampą. Na taip, ir yra ir tai, aišku, reikia dar turbūt to neužmiršti tokio dalykėlio, kad ir pati bažnyčia, jinai sako, žiūrėkit, labai svarbus toks etapas, kad
Kai jūs tik pradedat gyventi šeimos gyvenimą, nebūdami šeima, jūs jau, na, įeinat į tam tikrą santykį, kuris, tai jau nebėra du draugai. Taip. Tai yra daug daugiau ir jūs jau, kaip čia pasakius, jau tas ryšys, net jeigu nebuvo sakramento, net jeigu nebuvo civilinio kažkokio tai, jau vien tai, kad jūs gyvenat, šeimos gyvenimą, pasibandysim. Taip. Bet tas pasibandymas, jisai yra, tai nėra kažkas tokio, netikro, tai yra tikra. Tai yra tikras gyvenimas ir tu negali žaisti kito žmogaus jausmais, gyvenimu ir visu tuo vidum. Tai yra, tiesiog, žinot, kaip čia tiesiog kaip, kaip medis, ane, va, taip, žinot, kaip įskiepija. Taip. Tą šakelę. Tu įskiepiai ir sakai, gerai, jeigu netiks, tai išrausiu. Jeigu tu išrausi, skaudės. Skaudės ir vienai pusė, ir kitai, išgyvensit, išsilaižysit ir taip toliau, bet tai yra rimta. Tai tarkim, bažnyčios kokia yra pusė, sako, žiūrėkit, jūs geriau, subrandinkite ir tas susižadėjimo laikas, ar ne, kada tu tarytum jau labai rimtai galvoji apie šeimos gyvenimą, bet dar tarytum nežingi tokio žingsnio, kur dar nepradėjai šeimos gyvenimo, bet jau daug laiko skiri dėmesio, pažinti žmogų ir taip. Va, tarytum, tu dar, tarytum nežingi to žingsnio, kada tu jau tapai pora. Mm-hmm. Bet kartu jau va tas susižadėjimo laikas. Tai aš manau, kad tai, aišku, šiais laikas sunku pasakyti, kiek tai dar yra įmanoma. Žmonės priprato dabar, labai, pakankamai taip greitai ir lengvai įeiti į tą santykį, įeiti ir išeiti. Bet tai, kad kūnas yra, paliečia ne tik tai kūną, bet paliečia ir emocijas, paliečia ir širdį, ir dvasią, kad čia nėra taip viskas paprasta, kad tiesiog bėgom kartu, pabuvom, išsiskyrėm ir nieko čia tokio. Tai mes, kaip čia pasakius, mes paliekam pėdsaką vienas kitam daug gilesnį. Bet kokiu atveju taip. Tai va, tai dėl to tas kvietimas bažnyčios neskubėt. O jeigu jau apsisprendėjai, tai tada pasiruošti rimtai ir nelaukti. Nes, žinot, galėtų būti kitas kraštutinumas. To žmogaus, kuris, aš nepasiruošęs. Ir visą gyvenimą. 10 metų jau kartu pragyvenom. Aš dar vis dar nejaučiu to tobulumo. Aš dar vis laukiu šventosios dvasios nušvitimo ir kada ten bus. Jau kai švesim 20 metų jubiliejų, va tada gal ir susituoksim bažnyčiai. Tačiau, gal sakyčiau, kitas nukrypimas, kada tu, bet gyvenimą mes turim tik vieną. Tai jeigu tu nori gyventi savo šeimos gyvenimą su dvasingumu ir tu taupai, tai čia, aš nežinau, tas pats, kad turėtum dovanų čekį, ne, atidedi, įsidedi stalčių, pataupykim dar, jis jau galų seniausias galiojimo, nuvertėjęs. Baigėsi galiojimą. Nuvertėjęs, bet mes kalbam apie nuvertėjimą to dvasinio ir to bendravimo pusės, nes jeigu mes kalbam apie tą priskėpimą medžio, tai jis įvyko priskėpimas, ne, jau yra, bet vis dėlto nėra kažkokio tvirto taip iš vienos ar iš kitos pusės. Tai irgi pradeda braškėti visas fundamentas, tai taip irgi neveikia. Čia yra ta, žinai, tokia plona riba, bet aš manau, kad vat, dvasingumas ir sąmoningumas visą tai ir išsprendžia, nes tada tu gali pasižiūrėti, iš tikrųjų, kaip yra. Ir tuomet santoka, jinai tampa, ta bažnytinė santoka, jinai tampa kažkas daugiau negu tik ceremonija graži. Vat tada tai tampa, kaip tas raištis, kai medis įskiepiamas, ne tas raištis, kuris palaiko, tas, kuris sušildo, kuris neleidžia, kad ten tas apsauginis ir sustiprintis, sustvirtinantis, užauginantis ir pažadinantis tavyje vaizduoti ir gražiausia, kas tavyje yra. Tada tai tampa, tas geras labai žodis, santokos sakramentas. Tikrai, būtent. Va tada tai yra sakramentas, kuris viena vertus tai yra du žmonės ir kartu ne tik dviejų žmonių reikalas, bet dviejų žmonių su Dievu. Tai yra tavo, tu esi santykė su kūrėju, ir tu į kitą žmogų žiūri tiek per savo prizmę, tiek per Dievo prizmę, per dvasinę prizmę. Ir tai, visiškai naujas žvilgsnis ir pagarbos, ir tai yra toks praturtinimas, bet, kaip čia pasakius, čia, žodžiais galima kalbėti kilometrus ir tonas ir dar ten daugybę. Žodžiai, tu negali taip, tai jausmą. Bet tą reikia patirt, išgyvent ir pačiupinėt, suleisti nagus į visą tai, nes kitaip tai bus tik tai graži teorija, kurie, gal geriau negu nieko. Viskas prasideda nuo to. Viskas, pradžioje buvo žodis, tai galbūt kažkas pasiklausys laidą ir sakys,
o gal tikrai vertėtų pabandyti. Ir jeigu pabandys, aš manau, kad tai, nu, tai bus praturtinantis kelias. Jeigu liks tik tai žodis, nu, tai tada, nu, gal kažkada pabandys. Nu, čia irgi nėra blogai, niekada nežinai, kada, nu, prasimušti, žinai, kaip sėkla krenta į žemę. Taip. Ir gal ne dabar, gal kažkada vėliau, gal tai geriau negu nieko. Bet visien, jeigu dvasingumas netampa praktika, tai po kažkiek tai laiko, aš galvoju, kad netgi tampa toksinis dalykas. Nu, ta prasme, net gadina. Čia ta prasme, kad kaip neišnaudotas, kaip stovintis vanduo, jis pradeda pūti. Taip. Nu, tiesiog, nes tu jo, jeigu tu jo neinvestuoji, jeigu jis nėra gyvybės, po kiek laiko jis tampa be gyvybės, jis nuodingas netgi tampa. Tai va, tai va čia dėl to manau, kad labai labai svarbu. Žinot, va, tarkim, nu, kaip pavyzdys, žmonės baigia net, tarkim, ten kokią nors jėzuitų mokyklą, ne, ir tenais teorijos gauna krūvą. Tikrai. Bet jeigu su visa ta teorija, tu paskui tą teoriją sukrauni kažkur į stalčius ir nie kiek to nenaudoji, tai ta teorija išvirsta į tam tikrą netgi ciniškumą. Ai, ne, tai aš čia šitą žinau, aš čia praėjau, čia nieko neįdomu, čia 100 metų, viskas ten ta. Nu, tai ir gaunasi, dėl to, kad tai liko teorija ir po kažkiek laiko tampa netgi kažkoks tai priešiškumas dvasingumui, tampa ne tik, kad tai tau nebepadeda, tau trukdo tos žinios. Bet čia, nusistovėjęs vanduo, labai, labai geras pasakymas. Žinai, kaip žmogus būna tokie žmonės, kurie tokie, nu, mėgėjai, pavadinkime, mane, mėgėjai, kurie, aš viską galiu paaiškinti, gyvenime nieko nedaręs, viską gali paaiškinti, žinai, ten visų galų meistras, viską gali paaiškinti, bet niekada nieko nėra daręs, realiai, žinai. Taip. Ir tada tas žinojimas, jisai tampa blogis, nes jisai visiškai paviršutiniškas ir netgi tam tikrą prasme iškreiptas. Dalinis žinojimas, kuris neveda nemaitinantis. Tai va, tai aš galvoju, kad santoka, ne, nu va, tai ką jūs irgi kviečiate, ne, į tą, kaip čia, jūs kviečiate į giluminę patirtį, ne, santokos sakramentas. Tai jeigu praplaukt paviršium, nu tai nežinau, nu tai gaila tiesiog. Taip. Išnaudot tokią galimybę, nu tai paviršium. O sakykit, kunigė, bet kaip ir sakot, tarkim, įvyko toks dalykas, kad pirmoji ta santoka nuėjo į bažnyčią, ten neaišku dėl kokių priežasčių, suprato vėliau, kad suklydo, bet jau tas žingsnis žengtas. Ir galbūt ir išsiskyrė ta pirmoji šeima, o taip nutiko, kad ten po 10-15 metų surandi va tą žmogų ir tu pats esi brandesnis ir jau tu supranti, kad tu viską dabar galėtum daryti. Tai čia va ta istorija, kuri va buvo, kur matai, bet negali. Daryt kitaip ir žmonės nusprendžia tuoktis. Bažnyčia jie eiti kaip ir dabar negali. Yra daugybė ten niuansų, bet čia labai labai didelės turbūt išimtis, kai reikia rašyti Vatikaną, prašymai. Ten, šiaip turbūt aš manau, kad tikrai dar net ne kiekviena ir patvirtina, kad ten jau taip viskas lengvai yra. Tai dažniausiai žmonės nueina kokiu keliu, kad jie tuokiasi antrą kartą civiliškai, bet labai dažnai prašo ir būtent planuotojų ten bandykit ieškot kunigo, patiems turbūt viduje šiek tiek gėda yra ir bandykit ieškot kunigo, gal jisai galės atvažiuoti, mūsų žiedus palaiminti, ar ten dar kažką, kokį žodį gražų pasakyti. Ką sakyti tokiem jauniesiam? Ar iš vis reikia daryti tą tokį, nu, aš nepabijosiu to žodžio tokio cirko, nes nu, tai vis tiek nėra taip tikra. Ką tokiu atveju daryti? Aš galvoju, aišku, čia labai, nu, kaip palytėm tokį labai sudėtingą ir skausmingą klausimą. Tai pirmiausia, aišku, kai taip nutinka gyvenime, kad tarkim buvo tam tikri žingsniai ir dabar jau esam tarytum tam kelyje. Bet aišku, kartais būna, kad žmonės pirmą kartą tuokiasi nesąmoningai ir antrą kartą, nu, dėl gražumo. Nu, tai tada tikrai neverta, jeigu netėjo ta gelmė, tai antrą kartą dėl ceremonijos, nu, tikrai neverta. Aš manau, kad tai neverta. Tai geriau tada ieškoti to dvasingumo ir jau kai jau subręsi tam, tai tada reikia pasižiūrėti, ar ta pirmoji santoka tikrai, nes kartais paaiškėja, taip, reikia kreiptis į bažnytinį teismą ir įvertinti. Kartais yra iš tikrųjų tos priežastys, kurios daro santoką negaliojančią ir jinai yra pripažįsta, kaip buvo negaliojant. Mhm. Ir tada tu gali tuoktis bažnyčioje, nes ta pirmoji santoka pripažinta negaliojančia. Taip. Tai tas dalykas ir savo, nereikia niekur į Vatikaną važiuoti, viskas vyksta tavo viskupijoje, nukreipi bažnytinį teismą. Aišku, vėlgi, kaip minė, ne kiekviena. Būna tai, kad iš tikrųjų, sako žmonės, tikrai mes susitokėm, kursus praėjom, viską supratom, nu tiesiog gyvenimas nesusiklostė. Ir jeigu viskas buvo gerai, nu viskas buvo galiojančiai padaryta, tai nėra priežasties bažnytiniam teismui sakyti, kad ta santoka buvo negaliojanti. Tai vat, tokiu atveju, bet net ir tokiu atveju, tai nėra žmonės atskirti nuo bažnyčios. Mhm. Nes, nu gerai, taip tvarkoji, tu suvoki, kad tu gyveni antroji santokoj, bet
Bet tu gali ateiti ir bažnyčią, taip tu negali eiti iš pažinties, tu negali komunijos eiti, bet tu gali priimti ją dvasiniu būdu, tarkim dabar per pandemiją žmonės jie negali priimti komunijos, negali ateiti į bažnyčią, bet dvasiškai jie tiesiog maldoje, sakoma, nu, tiesiog meldžiasi, širdį priima. Ir dabar klausimas, jeigu mes, kas yra geriau, ar nuoširdžiai širdį paprašyti Dievo, vat kartu vat susipaimi, be kunigo, be tiesiog vat, už rankus paimi vienas kitą, sakai, Viešpatie, ateik į mūsų, mes esam tokie, kokie esam, bet labai prašom, ateik į mūsų ryšį, palaimink mūsų šeimą, žinom, kad tau nėra kliūtis, visos mūsų klaidos, visi mūsų netobulumai tau nėra kliūtis, bet dabar mes esam atviri, mes norim būti kartu, mes norim eiti kartu, mes norim auginti savo vaikus, kuriuos susilaukim kartu su tavo palaimu, su tavo šventosios dvasios vedimu, padėk mums. Mes būsime atviri, mes kartu skaitysim šventą raštą, melsimės kartu ir tiesiog būk su mumis. Tai Dievas ras kelią į tokią žmogaus širdį. Ir tikrai, skaitykit šventą. Ir tai dar bus dar giliau, dar gražiau, dar nuoširdžiau ir tai yra tikra. Ir aš manau, kad tai bus nesuvaidinta, tikra ir tai bus pilna malonės. O jeigu tu bandai apžaisti ir nu, apgauti, nu ką, ar ten kuniga, ten bažnyčia, ar save pirmiausia, ten, nu tai tada gaunasi toks, nu kaip čia. Taip, tada, farsas, nu, farsas, tai negražu. Jo, ir tai gaunasi tam tikra ceremonija, bet už jos nieko nėra. 100 kartų geriau be kunigo, va taip iš širdies, kada tu taip stovi ir sakai, Viešpatie, va, štai mano mūsų sudužusio širdies, bet atnešam tau jas, nu, nuolankiai, žinai. Tai yra 100 kartų giliau ir paveikiau ir tai yra tikras dvasinis, nu, negu kad kažkas kas yra. Kadangi mes turime eiti prie pabaigos, tai aš dar paskutinius 2 labai labai svarbius klausimus, nežinau, kad mūsų žiūrovom jie tikrai bus labai svarbus. Tai vienas iš jų yra, kai santokoj yra vienas kita kalbis, ar ne? Ir labai dažnas klausimas būna, kaip daryti su pačia ceremonija. Ar čia dabar imti vertėją samdyti, kuris vers, nu, ne konferencija, jisai kunigo žodžius pervedamas, tai čia nu, visai kažkaip nelabai man čia taip sakraliai atrodo. Ar reikia ieškoti kunigo, kuris galbūt gali 2 kalbom iš karto sakyti, vesti visą ceremoniją? Ką tokiais atvejais daryti? Tai galima iš tikrųjų visi variantai. Ir pirmas, ir antras gali būti. Manau, kad jeigu yra tokia galimybė rasti kunigą, kuris ir 2 ceremoniją galėtų ir viena ir kita kalba, nuostabu, manau, kad galima tikrai rasti kompromisą, kad visiems būtų gerai. Jeigu to nepavyksta, tai galėtų būti vertėjas, bet aš manau, kad tas vertėjas turėtų būti pakankamai tokia laisva forma. Ne 100%, bet esminius dalykus, ta prasme, kad ir ta kita pusė jaustųsi gerai. Tai va. Atviras sprendimas, paprastai. Ir dabar taip. Tada tai jau mano paskutinysis klausimas su gražiais įžadais, nes dažnai labai būna, vat kaip jūs ir minėjot, kad jeigu tarkim yra civilinė santoka ir jau negali kunigas dalyvauti joje, geriau iš širdies pasakyti tai, ką tu nori, gražiai, negu suvaidinti kažką netikro ir taip toliau. Bažnyčiai tikrai kartais klausia jaunieji, sako, mes labai norėtume sakyti savo įžadus, bet man atrodo, kad tai yra negalima, nes bažnyčiai yra, nu, kaip, jeigu taip galima pasakyti, yra tvarka, kada kas yra, kas sakoma, kada yra sekami žodžiai kunigo, kada kiekvienas sako savo priesaiką, kada yra žiedas maunamas ir taip toliau. Tai kaip šito vietu yra su priesaiko žodžiai? Jeigu labai yra didelis noras jauniesiems vienam prieš kitą dar po visų tų būtinųjų dalių vat kažką pasakyti, ar galima pasikalbėjus su kunigu turėti tokią galimybę? Ar dėja čia jau reikia viską palikti taip, kaip yra? Aš manau, kad žinot, bažnyčia yra, kodėl tai yra taip svarbu, vat, kaip paminėjote, ta tam tikra tvarka. Kuri net ne kunigas sugalvoja. Nes tai yra sakramentas, tai reiškia, na, mes irgi esame įgalioti, mes atliekam, na, atliekam tam tikrą misiją savo. Ne, tai mes negalim sukurti savo tvarkos. Taip. Ir kadangi tai, kad santuoka tai yra sakramentas, tai kaip per mišęs, ar ne? Nu, taigi kunigas nesugalvoja per žodžius pakilėjimo. Nu, vat sugalvosiu, man daug gražiau pasakyti kitaip. Nu, 100 kartų tą patį, žinai, tą patį sakau, dabar sugalvosiu gražiau. Taip, poeziją pasakytysiu kokią nors ten. Bet tai tu to negali padaryti, nes tai yra. Nes atitinkamos taisyklės. Tai yra sakramento dalis. Mm-hmm. Ne? Tai aš manau, vat, Karolina, tų žodžių tu negali jų pakeisti ir tai yra labai svarbu, kad tai liktų, bet manau, kad pakalbėjus su kunigu, galbūt galima rasti na, kažkurioje tai vietoje ar po tų žodžių, ar dar kažkaip tai nu, pakalbėti ir pagalvoti, galbūt galima kažkaip integruoti ir tą priesaiką savo paruoštą, ir pagalvot, nu, tiesiog, jau tada reikėtų pakalbėti su pačiu kunigu. Mm-hmm.
Tiesiog rasti tą būdą. Bet nėra taip, kad griežtai negalima ir nemaždaug kaip negalima, aš suprantu, kad negalima keisti tai, kas yra numatyta. Aš apie tai nekalbu, aš tą suprantu, kad čia... Tiesiog tai papildyti, o tai priklauso jau nuo kunigo ir parapijos, ar tai bus leidžiama. Manau, kad jo, kad yra tai ta forma, kur yra svarbi, ir paskui pagalvot, kaip galima integruoti vieną ar kitą dalyką. Nu ir tiesiog, vėl čia turbūt daug kas priklausys ir nuo paties kunigo, nu, kuris atsakingas už ceremoniją, už tą, tai nu, tiesiog pakalbėti ir išsakyti savo troškimą ir žiūrėti, kažkur galbūt pavyks, kažkur vienaip, kažkur kitaip. Nu, čia vėlgi negaliu pasakyti už visus kunigus, ar ne, negaliu atsakyti, nes čia jau toks nu, kaip ir nu, priedas, tai kurį galbūt galima būtų kažkaip subtiliai įdėti, integruoti, įjungti. Tai va, bet nu, aš manau, kad tikrai galima pakalbėti ir paklausti. Ir jau dabar tikrai paskutinis klausimas, nes tikrai praktinis šeimo židinys, kurį labai dažnai vestuvėse tėveliai perduoda ir būna tokių, tiesiog man yra tekę matyti, kad kartais ta šeimo židinio perdavimo ceremonija vyksta pačioje bažnyčioje. Jis atiduodama tarsi kunigui, kunigas kviečia tėvus joje sudalyvauti ir visa šita, sakykime, gražus ceremonialas, jisai yra tiesiog bažnyčioje ir ten vakare nereikia painioti šitų dalykų, kas yra sakralu, šventa, čia yra vienas dalykas, o ten jau visai kiti momentai. Ar galima tikėtis ir kalbėti vėlgi čia asmeniškai nuo kunigo ir priklauso toks dalykas, ar čia grinai jaunųjų kažkokie tai nori ir jie patys šituos momentus dėliojasi. Aš taip galvoju, kad šeimos židinį priskirčiau prie tų tokios savai žodžiais pasakytos priesaikos. Supratu. Tai toks fakultatyvinis papildomas dalykas, kuris kaip ir į ceremoniją neįeina į sakramento teikimą. Tikrai nėra aprašo nieko liturginiam, žinai, dėl... Tai va, tai aš manau, kad čia yra susitarimo dalykas, kuris galbūt galėtų būti jau po sakramento. Tai vat, bet čia jau susitarimas yra. Bet įmanoma, žodžiu, kalbantis galima rasprendimą. Aš manau, kad čia su kunigu kalbant kaip ir dėl to, ar dėl kažkokių tai vienų ar kitų detalių, tai tiesiog susitarti. Man, aš taip, mes norim užbaigti šitą epizodą. Mano manimu, jis buvo ir bus tikriausiai vienas sąmoningiausių ir dvasiškiausių, nes čia mes pakalbėjome apie ne tik apie vestuvės ir jų planavimą ir visus dalykus, gėlės ir visą kitą, bet pakalbėjome apie pačią esmę, kas yra svarbu ir kas yra nešama ir kas yra ta santoka iš tikrųjų. Nes tai yra du žmonės, kurie pradeda sudinti kažkokią sieklą, kuri turi išdygti. Ir bet kokia atveju ta derva turėtų būti gera, kad tas įvyktų. Nes jeigu derva bus, vat, kaip mes kalbėjom, kažkoks feikas, bus ne tas ir bus, mes kažką planuosim labai greitai padaryti ir neatsižvelgiant tai, kad yra kažkokios atitinkamos taisyklės, tai to tiesiog nieks iš to ir neišaugs. Na ir svarbiausia turbūt, kad reikia skirti tam laiko ir nepatingėti, nenurašyti į 15 planą. Taip. Svarbiausio dalyko, nes kaip bebūtų, vestuvėse svarbiausia yra ceremonija. Čia negali ginčytis. Aš labai norėčiau pasakyti ačiū mūsų svečiui. Ačiū labai, kad radot laiko, kad gražiai pašnekėjot ir tikėsimės, kad labai... Ne, buvo tikrai naudinga, aš jau 100 procentų labai už tam padėt. Labai įsiklausys mūsų žiūrovai tai, kas sakė kunigas. Super. Kad bent kažkas užsikabins ir sakys, noriu išbandyti tą dvasingumo dovaną, kur giliai manyje. Ta vaiba. Gerai, ačiū tai ačiū jums ir iki kitų kartų. Iki kitų.